Tai pirmas triatlonas buvo Bristolio mieste, Anglijoje 2013 metais. Tiesiog taip nutiko, kad Bristolyje aš tuo metu studijavau ir aš prieš tai, kaip ir turbūt daug mano krašto piliečių, žaidžiau krepšinį, bet susižeidžiau čiurną ir reikėjo keisti sportą. Ir Bristolyje buvo visi pakvaišę dėl triatlono, kaip ir turbūt visoje Anglijoje. Ir aš prisijungiau prie klubo ir tiesiog išsikėliau tokį tikslą. Metų gale sudalyvauti miesto šventėje, triatlone. Buvo olimpinė rungtis, standartinė. Ir taip viską pagal planą ir įgyvendinau. Tai šiaip triatlonas buvo toksai savotiškas tenai. Bristolis yra senas industrinis miestas, kanale, kuriame šiaip draudžiama plaukyti, išskyrus vieną dieną metuose, kai yra tas triatlonas. Tai taip per daug neįkvėpė, kad jis iš tikrųjų yra užterštas, tas kanalas, bet vat, vieną dieną metuose leidžia ten visiems plaukti, kai vyksta tos varžybos. Tai pirmą kartą nubėgau 10 km per varžybas ir aš iki tol buvau bėgęs didžiausią distanciją 7 km. Ir per varžybas pirmą kartą nubėgau 10. Bet nu, tas yra dalykas, adrenalinas pradeda plūsti ir jokių problemų tenai truputėlį save pastumti toliau, negu tu esi save pastumęs. Lygiai taip pat aš pirmą savo pusmaratonį nubėgau per pusę Ironmano. Aš kažkada plaukimą lankiau truputėlį ir man tas vanduo visą laik buvo labai artimas. Aš augau Elektrėnuose, tai ten yra ir didelis baseinas, kuriame aš išmokau plaukti, būdamas, nežinau, ten 4 metų gal. Ir Elektrėnų marios, kur vasarą mes vaikai kiekvieną dieną leisdavome, tai tas vanduo kažkaip tai man labai visada buvo artimas ir aš tos rungties niekada per daug nebijojau. Psichologiškai triatlonai yra labai sunku, kai tu esi stipriausias plaukime, dėl to, kad tu išlipi gerai ir tada tave visi lenkia. Jo, taip ir buvo ir ant dviračio visi lenkia ir ant bėgant dar labiau visi lenkia, tai... Anglijoje yra labai puikus dalykas, vyriausybė truputėlį turi tokią schemą, kur gali tau leisti nupirkti dviratį ir tada tau jį išsimokėtinai išperka. Yra ten tokia schema, kad žmonės sėstų ant dviračio ir plus dar tą dalį tau įtraukia į neapmokestinamas pajamas, tai tu truputėlį mažiau mokesčių sumoki. Nu, žodžiu, yra finansinės paskatos minti dviračių. Jo, tai aš vašiu, nes aš dirbau tuo metu dar Bristolio universitete, dariau disertaciją ir dirbau Bristolio universitete. Ir man Bristolio universitetas nupirko tą dviratį formaliai, aš tada jį per ten kažkiek mėnesių išpirkau. Ir, nu, ir vat yra tokios finansinės paskatos tenai minti pedalais labai, labai stipriai. Yra žmonių daug ir kaip jie yra atvirai vandens baimė. Jo. Tu plauki kanale, ne, ten tas vanduo baisus. Jo, ten nieko nesimato, kaip pakiši galvą, tas nėra malonu. Kaip tau yra, neturi tos gelmės baimės? Ne, aš neturiu, aš... Kaip jie vyt šalin plauk? Net nežinau. Jo, čia toks... Aš nežinau, kaip jie vyt šalin. Nežinau. Bet reikalas tikrai yra tas, kad atviruose vandenyse plaukimas labai populiarėja. Ir vat, visose federacijose narių auga ir toj pačioj Anglijoje dabar yra labai didelis, ir ekonomistė buvo didelis straipsnis, žmonės labai domis ir labai daugėja rungčių, būtent tiesiog open water swimmingo ir žmonės labai, labai įsitraukia. Tai
Tai labai smagu, kad kažkaip tai šitas sportas iš savęs irgi labai yra kylantis. Nes plaukimas atvirose vandenyse ir baseine, jie labai skiriasi smarkiai. Ir tas dažnai turbūt nustebina, startuojant triatlone, kad tu plauki atvirose vandenyse, kas yra nu, tikrai yra daug skirtingų elementų negu baseine, kur daug kas treniruojasi ir ruošiasi. Nu šiaip, man atrodo, žmonės, kurie užsiema šito sporto, turi labai didelę aistrą. Ir tas kalbėjimas su žmonėmis, kurie tiesiog užsiema, labai gali atsakyti į daug klausimų, kurie gali kilti tol, kol tu nesi išbandęs. Tai aš tiesiog atsimenu Bristolį, bendravau su vat, kolegomis, kurie tu užsiminėjo ir mane taip sužavėjo ta aistra, čia tie sportai, kaip ten iš tikrųjų taip atrodo sudėtinga, bet kai pasikalbi, viskas paprasta, tai man atrodo tas galėtų padėti, bet iš principo tai reikia bandyti ir tada pats maloniausias jausmas, man kaip žmogui, kuriam yra nu, tikrai gana sunku bėgti, tai bėgant yra visada tas momentas, kai atrodo, nu, kam aš čia dalyvauju, gal reikės jau padaryti pertrauką, bet tada kerti finišo liniją ir ateina toks iš karto ne tuštumo jausmas, bet gal iš dalies ir tuštumo, nes tada tu pradedi galvoti, kas toliau, kur mano kitos varžybos. Jo. Tai